Labas, o dabar aš esu valstybinėje Šenoje ir kur aš dabar esu yra miestas Češinas, tai yra Lenkijoje, bet ten šalia Češino yra Česky Češinas, tai yra jau ne Lenkijoje, bet Čekijoje, o kažkada tai buvo vienas miestas, Češinas, ir taip pat buvo sostinė. Kada nors, kažkada čia buvo Češino kunigaikštystė, ir šio kunigaikščio sostinė buvo Češinas, kur čia aš esu dabar, bet šie miestai buvo vienas miestas tik iki 20 amžių pradžioje. O po to kiekvienas miestas yra skirtingoje šalyje, Lenkijoje ir Čekijoje. Ir iki dabar taip yra. O kada nors tam buvo paseno kontrolė, kai Lenkija ir Čekija dar nebuvo Šengeno erdvėje. Bet dabar jau nėra. Ir tai yra kaip jau vienas miestas, Češinas ir Česky Češinas. Ir dabar aš išeinu iš Lenkijos ir įeinu į Čekiją. O dabar aš esu Čekijoje, bet aš nematau skirtumus tarp Čekija ir Lenkija. Bet kalbos truputį yra skirtingos. Galbūt tai yra miesto centras, bet labai mažai žmonių aš matau čia. Man atrodo, lenkiškame Češine buvo daugiau žmonių. Aš esu Česky Češino kitas dalis ir čia yra geležinkelio stotis.
jau aš grįšiu į Lenkiją. Ir prieš mane yra tiltas į Lenkiją. Ir aš grįšiu į Lenkiją. O man atrodo, šitas pastas kada nors naudotas kaip pasienio kontrolė. Taip man atrodo. Aš manau, kad lenkiškas Česinas yra gražesnė. Gražesnė nei Česky Česin.